Va, kadangi visokio to tokio drąsių poelgių, reiškia, kartais tenka sugalvoti, bet pavyzdžiui, sakykim, prieš 30 metų tai įsidarbinau harmonikos mokytoju. Nelaikas rankos harmonikos. Bet jau mokėjau gruot bandoniją, tai galvojau, kad iššūkį ir reiksim taip nuosim. Tai dabar antra čia, jis vienas patvarkė trūkį. Pagal vyra ir harmonika. Nežinau, kiek yra teisybės, labai honeris ir gaminės, čia galota firma vokiečių, mažiau truputį žinoma, labai kokybiški irgi instrumentai. Tai man atrodo, kad kažkoks toks pletkas vaikšto, kad tas mažiukas gamino, kad aiškiai frontą būtų galima pasiimti. Liliputėje yra tokias jau mažas honerio arba precizioza, šitą dar po centimetrą mažesnė. Tai čia bandysiu tokį, jūs girdėlę šokį pagroti. Čia iš ekspedicijos užrašyta, iš puikaus muzikanto suvalkyvės, iš Kausko. Thank you.